Sveiki mano brangieji, šiandieną susirinkom apžvelgti jūsų kovo mėnesį, bet prieš pradedant analizuoti jūsų taro prognozę, norėčiau pristatyti du svarbius astrologinius įvykius kovo mėnesio. Ir pirmasis jų yra retrogradinė Venera. Ką reiškia retrogradinė Venera? Kad jinai keliauja atgal, o kai planetos keliauja atgal, mes negalime daryti jokių naujų darbų, eiti kažkur tais į priekį, žengti pirmus žingsnius, nes tiesiog jaučiame tam tikrą pasipriešinimą iš aplinkos. Tai retrogradinė Venera pas mus bus nuo kovo 2 iki balandžio 13 dienos. Venera pas mus susijusi su grožiu, asmeniniais santykiais, meile, pinigais ir tokiamis veiklomis, kuriomis mes mėgaujamės. Tai ką svarbu žinoti? Jokių būdų nesigulame po skalpeliu, nesidarome jokių grožio injekcijų, neeksperimentuojame su savo išvaizda. Moterim labai dažnai retrogradinės Veneros metu atkeliauja idėja, kad gal nusikirpsiu plaukus labai trumpai, galbūt kardinaliai pakeisiu plaukų spalvą. Bet kai Venera pradės eiti tiesiogiai balandžio mėnesį, dažniausiai moteris pasigaili to savo sprendimo, kadangi mūsų skonis pasikeičia būtent tada, kai Venera pradeda keliauti atgal. Mums atrodo, kad nuo šiol aš keičiu savo garderobą, keičiu savo plaukų spalvą, ilgį, makiažą, o galiausiai po to mėnesio pusantro atkeliauja nušvitimas, kad man niekas nepatinka, nei tie nauji drabužiai, nei plaukų spalva, nei plaukų ilgis, nei dar kažkokie kitokie pokyčiai. Jeigu sutiksite kažkokią tai naują simpatiją, tai kai Venera pradės eiti tiesiogiai, jūs tiesiog tą žmogų galite pamatyti kitokiu negu būtent tuo retrogradinės Veneros periodu. Retrogradinė Venera yra nepalanki santuokai, būtent tam parašui santuokos, taip. Jūs galite švęsti, organizuoti šventę artimiesiems, bet būtent viskas, kas susiję su kontraktais, su parašais, išlaukite bent jau tada balandžio vidurio, taip. Ir sakome ne visiems dideliems, brangiems pirkiniams. O kita planeta, kuri bus retrogradinė, tai kas žiūrėjot savo metinės prognozes, jūs visą tai jau girdėjote. Tai pas mus nuo kovo 15 iki balandžio 7 bus taipogi ir retrogradinis Merkurijus. Tik su Merkurijum yra tokia problema, kad jisai turi savo tokį šešėlinį veikimą, tai yra 2 savaitės iki retrogradinio periodo ir dar 2 savaitės po retrogradinio periodo. Jūs jausite tokią sumaištį, balaganą savo gyvenime, kadangi Merkurijus yra atsakingas už komunikaciją, tai jūs jį jausite ne nuo kovo 15 iki balandžio 7, bet jūs galite jį pradėti jausti jau nuo kovo 1 iki balandžio 21. Tai viskas, kas susijęs su komunikacija, su brangiais prietaisais, įrangom, reikalai į priekį nepajudės iki balandžio galo. Problema dar, kad Venera ir Merkurijus bus retrogradiniai tuo pačiu metu. Taip, vieną momentą jie susilies, susikirs jų datos, tai tuo metu jokių būdų neperkam jokių baldų, brangios namų įrangos. Retrogradinis Merkurijus gali sustabdyti tam tikrus procesus, tai pavyzdžiui, jūs tikėjotės, kad jūsų baldai atkeliaus po poros savaičių, bet ateina kažkokie tai strigdžiai ir jums reikia laukti, pavyzdžiui, dar mėnesį laiko. Tai sakykime, retrogradinis Merkurijus dar būtų nieko tokio, bet problema, kad dar šalia yra ir retrogradinė Venera, tai reiškia, jūs įsirinkat baldą. O gegužės mėnesį jūs suprantat, kad ne to skonio baldus jūs išsirinkote ir jums jie visiškai nepatinka, o pinigų iššvaistėte labai daug. Tai kovas ir balandis bus tokie mėnesiai, kai gali visiškai keistis jūsų skonis, labai sunki komunikacija su aplinkiniais. Šie 2 mėnesiai yra nepalankus jokioms operacijoms, tiek sveikatos, tiek grožio. Jeigu tai yra gyvybės ir mirties klausimas, žinoma, gulamės po skalpeliu, bet kitais atvejais geriau yra operacijas atidėti.
kadangi žmonių dėmesys suprastėja. Tai yra ir gydytojų dėmesys, ir nesusikalbėjimas operacijos metu, išsiblaškymas didžiulis. Kiek aplinkiniai žmonės yra turėję operacijų per retrogradinį Merkurijų ir tuomet, kai Merkurijus ėjo tiesiogiai, tai net ir ta pati operacija pas tą patį gydytoją, bet sakykime, kairė kūno pusė ir dešinė, taip, tai visada, kai buvo atliekama per retrogradinį Merkurijų, gijimas buvo sunkesnis, siūlės ne tokios tvarkingos, kažkokie nesusikalbėjimai su chirurgais. Balaganas ligoninėse, netikėtai reikia ilgiau laukti, pamirštamos kažkokios tai svarbios paciento detalės. Tai kiek įmanoma vengiam operacijų, grožio injekcijų, lazerių. Na, o kalbant apie retrogradinį Merkurijų atskirai, tai viskas, kas susijęs su komunikacija, sutartis pas mus irgi yra komunikacija. Reiškia labai blogas laikas pasirašyti bet kokias sutartis. Ar tai yra paskolos sutartis, ar tai yra naujo darbo sutartis, parašas santuokos metu. Tuoktis per retrogradinį Merkurijų galima, negalima tuoktis per retrogradinę Venerą. Bet vis dėlto, jeigu jūsų vestuvės bus retrogradinio Merkurijaus metu, tai nesitikėkite, kad viskas eis pagal planą. Tiesiog šventės organizavimas ir vestuvių diena iš jūsų gali pareikalauti labai didelės kantrybės. Taip pat retrogradinio Merkurijaus metu genda visa išmanioji technika, dažnai netikėtai galime ką nors sulaužyti, tiesiog neapskaičiavę savo jėgos. Arba, pavyzdžiui, neatidžiai bėgame, lekiame, kažkur tai netaip pasisukame, kažkur tai kažką trinktelime ir žiūrime, kad, pavyzdžiui, jau televizorius yra įskilęs. Taip, tai visokių tokių žioplų klaidų galime padaryti, iš vis kas liečia, pavyzdžiui, kavą ir kompiuterį, mobilųjį telefoną. Tuos 2 mėnesius nelaikome kavos ar kitų skysčių šalia elektroninės įrangos, kadangi dažnu atveju žmonės tiesiog žioplai išpila tą skystį ant savo tos įrangos ir ji nustoja veikti. Jeigu rašote savo baigiamuosius darbus, būtinai pasirūpinkite, išsisaugokite paskutinės savo darbų versijas kažkokiose tai saugyklose ir ne vienoje vietoje, nes vėlgi, kaip ir sakiau, kompiuteriai taipogi netikėtai gali išsijungti ir gali dingti jūsų visi parašyti darbai. Tai kad nereikėtų rašyti 50 puslapių iš naujo, iškart pasirūpinkite atsarginėmis kopijomis. Atidžiau vairuokite, lėčiau vairuokite. Kadangi aplink jūs pastebėsite, kad žmonės, kažkaip tai žiopliau vairuoja, rizikingiau vairuoja ir apskritai retrogradinio Merkurijaus periodu visada padidėja avarijų skaičius kelyje ir būna daugiau tokių avarijų rimtesnių, sakykime, kur sustabdo visą eismą, kai net keletą automobilių atsitrenkia viena į kitą. Jeigu turite augintinių, jiems operacijas irgi būtų geriau perkelti. Jei reikia kažką tai skubiai daryti, būtinai atidžiau tikrinkite, kas operuos, kokia kvalifikacija, ar nėra apie tą veterinarą blogų kažkokių tais nusiskundimų, ar tikrai patikimą kliniką nuėjote. 15 kartų pakartokite, ko reikia, nes labai dažnai žmonės nesusikalba, kažką pamiršta. O ypatingai, kai gyvūnėliai negali kalbėti, tai kartokite ir kartokite veterinarams, ko jums reikia. Jeigu kažkokios komplikacijos gyvūnėliams, keliaukite į kitą kliniką ir dar į kitą kliniką. Nepasikliaukite tų pačių veterinarų komentarais. Nešvaistykite brangaus laiko, kad ta nesėkminga komunikacija nepasibaigtų savo augintinio netekimu. Nieko brangaus pirkti negalima. Ypatingai būsto, jums atrodys, kad sėkmingai būstą nusipirkot, o po tų poros mėnesių jūs galite sužinoti kažkokių tais paslapčių, ko laiku nesužiūrėjote iki pirkimo ir dabar jau teks daug investuoti, kad sutvarkyti, pavyzdžiui, tą bėdą būste, kurią radote. Tai kas susiję su asmeniniais santykiais, santuoka, grožiu, tai stabdome save nuo kovo 2 iki balandžio 13 dienos. Kas susiję su
kontraktais, operacijomis, brangiais pirkiniais ar kažkokiamis tai svarbiomis dėrybomis, tai būtinai stabdome save nuo kovo 15 iki balandžio 7, bet dar geriau būtų, jeigu sustabdytume save nuo kovo 1 iki balandžio 21. Bet kadangi suprantu, kad tai yra labai didžiulis laikotarpis, taip žmonėms 2 mėnesiai realiai iškrenta iš gyvenimo, tai bent jau pasistengkite, kad kažkokie tais kontraktai nebūtų pasirašyti kovo 15 balandžio 7 dienos periode. Jeigu nueisite į darbą retrogradinio Merkurijaus laikotarpiu, tai greičiausiai tam darbe nepasiliksite taip ilgai arba nuo jūsų bus nuslėpta kažkokia tai informacija ir jūs, kai pradėsite dirbti, suprasite, kad jūs netenkina kažkokie tai specifiniai atlyginimo skaičiavimai ar kažkokie tais papildomi valandų išdirbimai, o galbūt toksiškas kolektyvas ar toksiškas bosas. Kas liečia valstybinės institucijas, popierių tvarkymą, retrogradinis Merkurijus labai stabdo visus tuos reikalus ir yra labai sunku viską susitvarkyti. Tai net jeigu ir tvarkysitės tos reikalus, galite pastebėti, kad pradeda viskas eiti per sviestą tik balandžio gale, gegužės pradžioje. Jeigu keliausite retrogradinio Merkurijaus periodu, labai atidžiai viską žiūrėkite, nepavėluokite į skrydžius, 5 kartus pasižiūrėkite, ar pasiėmėte pasą, bilietą, protingai susidėliokite daiktus į rankinį bagažą, nes registruotas bagažas netikėtai gali pasimesti kelyje. Tai kad jums tas pamestas bagažas nesugadintų kelionės, tai tiesiog patariu protingiau susipakuoti reikalingiausius daiktus į rankinį bagažą. Išskirtinai pažymėkite savo lagaminą, kad nesumaišytumėt su kažkieno kito. Visą laiką akylai stebėkite savo krepšius. Net jeigu ir mažas oro uostas, atkeliaukite 3 valandas iki skrydžio, nes gali būti kažkokie tais netikėti būtent elektronikos sutrikimai, kurie gali visą tą užsiregistravimo procesą sulėtinti. Ir iškart pasiruoškite papildomą biudžetą kažkokiem tais neplanuotiems įvykiams, nes gali būti, pavyzdžiui, kad iš vis atšaukia jūsų skrydį ar daug valandų jisai bus atidėtas. Dėl to galite pavėluoti į dar kitą skrydį, jums reikės kažkur tais pernakvoti, jums reikės papildomai maisto nusipirkti. Galbūt jums netgi teks papildomai drabužių nusipirkti, jeigu jūsų bagažas pasimetė taip. Galbūt atvyksite į viešbutį, jums sakys, jūs pavėlavote, mes rezervaciją atšaukėme, jums reikės pirktis nakvynę kažkur tais kitur, tai vėlgi papildomos išlaidos. Tai įmanoma keliauti retrogradinio Merkurijaus periodu, bet reikia būti viskam šitam pasiruošus, tuomet niekas nesugadins jūsų kelionės. Tai greičiausiai tiek iš manęs būtų apie astrologinę pusę. Jeigu kils klausimų, drąsiai rašykite komentaruose, visiems atsakysiu. Kaip visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal savo saulės ženklą, mėnulio ženklą bei ascendentą. Daugiau informacijos aprašyme po šio vaizdo įrašo. Ir noriu priminti, kad nuo šių metų kanale galite rasti kiekvieno mėnesio pilnaties ir jaunaties papildomas prognozes. Tai kas dar negirdėjote ir nežiūrėjote, kviečiu pasiklausyti ir jas. O dabar keliaukime į tarologinę prognozę. Žuvis – pagrindinis įvykis žuvims kovo 1 savaitę. Vienas patarimas žuvims apie jų kovo mėnesį, bei viena žinutė žuvims apie jų kovo mėnesį. Žuvytės jums kovo mėnesiui netgi 2 kartus iškrito kardų 10. Ši korta reprezentuoja kažkokią tai etapo pabaigą arba prastą sveikatą. Jums iškrito 1 savaitę, paskutinėje savaitę, tai pradėkime nuo 1. Šalia kardų 10 jums iškrito lazdų 4 ir taurių 6.
Lazdų ketvertas gali rodyti arba kažkokį tai įvykį susijusi su šeimos nariais arba su būstu. Kardų 10, kaip jau sakiau, kažkas tai pasibaigia ir jau jūs tos situacijos neatgaivinsite. Dažniausiai tai yra vaizduojamas pilnai subadytas lavonas, nes o kaip kitaip pavaizduoti, kad etapas jau tikrai pasibaigė ir jau nėra čia ką atgaivint. Lavono neatgaivinsi, taip reiškia visiškai užverčiamas popieriaus lapas ir atverst atgal negalima. Tai derinant šitas dviejas kortas kartu, gali būti galbūt kažkokie tais būsto pokyčiai, parduodamas esamas būstas, arba persikeliama į kitą šalį, arba kažkokie tais pokyčiai būtent šeimos sąstate, galbūt kažkokios tai skyrybos, kažkokių tai šeimos narių nebeturite, arba šeimos narių gali būti sveikatos problemos, pavyzdžiui. O taurių šešetas pas mus atsakingas už nostalgiją, už praeitį, kad mes mąstome apie laikus, kai buvo anksčiau ir dabar taip jau nebebus. Tai būtent pas jūs ir nostalgija, ir kažkokia tais pabaiga, susijusi galbūt su santykiais, nes taurių šešetas gali rodyti ir santykius, kad galbūt su antraja puse jūs bandėte kurti tą fundamentą kartu, bet kažkas nutiko, kad jisai iširo. Tai gali būti ir pamąstymai apie buvusius asmeninius santykius, kadangi kai Merkurijus keliauja atgal, tai mes visada prisimenam senus partnerius, žmonės, su kuriais kažkada mes turėjome kažkokį tai glaudų ryšį. Tai pas jūs gali atkeliauti tokia nostalgija ir liūdesys, kad kažkas gyvenime baigėsi. Antrąją savaitę pas jūs toks jausmas yra noras kažką tais daryti, kažko tais imtis, bet jūs nesate tikri, ko tiksliai galbūt, ar per daug užsisvajojote, kažkokios tai iliuzijos. Pradėkime nuo pradžių. Jums iškrenta didysis arkanas magas, kuris rodo, kad jūs galite pagaliau savo mintis paversti veiksmais ir atėjo laikas tai daryti, ta manifestacija. Pagalvojau, padariau, būtent magija, dėl to šita korta ir pavadinta mago vardu taip, kad vyksta magija, atrodo tik pagalvojai, nusprendei padaryti ir viskas pavyko ir tavo mintis tapo realybė. Bet prie to paties, jums iškrenta taurių septynetas, kuris rodo ar per didelį kiekį pasirinkimų, ar kažkokią tais iliuziją, kad jūs nesuprantate, kur link eiti, ką rinktis. Kaip ir jūs norite kažko tais imtis, bet nesate tikri ko, galbūt neišsiaiškinote, kas jūs labiausiai domina, kokia sritis, kokia profesija. Ir šalia jums iškrenta monetų trejetas, kuris rodo bandymą susikurti finansinį fundamentą arba grupinį darbą. Tai galbūt jums tą rūką išsklaidyti padės kažkokia tai grupė žmonių, į kuriuos jūs galite pasikreipti patarimo, su jais padiskutuoti. Galbūt netgi jums su ta grupė žmonių būtent ir pavyks tą savo svajonę, tą idėją įgyvendinti, kad jums nereikia vienam to tikslo imtis, o kartu įdarbinti ir grupelę žmonių, kurie turi taipogi tam tikrų gabumų ir gali jums padėti. Jeigu nenorite įdarbinti grupelę žmonių, tai taipogi visos šitos kortos kartu gali rodyti, kad, kaip ir jūs darote žingsnius dėl savo finansinio fundamento kūrimo, bet kartais jūs per daug užsisvajojate ir tai trukdo jums pasiekti dar geresnio rezultato, kadangi magas kaip ir rodo, kad jūs turite idėją ir norite imtis veiksmų. Monetų trejetas rodo, kad jūs kaip ir stengiatės, mokotės, darote, bet kažkur tais pastringate, būtent ties tuo taurių septynetu jūs užsisvajojate ir jums šiek tiek pritrūksta dar kelių lašų įdėto darbo, kad gautumėt puikų rezultatą. Trečiąją savaitę galite gauti kažkokių tais naujienų susijusių su partneriu. Partneris gali būti tiek verslo, tiek asmeninių santykių, tiek draugas kažkoksai, tai kadangi taurių dvejetas yra dviejų žmonių tandemas, nesvarbu kokia gyvenimo sritis.
Ir būtent kardų riteris gali atnešti labai netikėtą staigią žinią, kur jūs net neturite laiko pamastyti, kaip elgtis, dažnu atveju jums reikia iškart reaguoti. Na ir taipogi kardų tūzas irgi rodo kažkokią tais komunikaciją, laišką, skambutį, bet iš kitos pusės gali būti ir konfliktas su tuo partneriu. Kadangi kardų riteris yra pats aršiausias, jisai gina savo tiesą, jisai eina iki paskutinio kraujo lašo. Na ir taipogi šitas kardų tūzas yra toksai ginklas, kuris gali padėti paskutinį tašką arba nukirsti tam tikrus ryšius. Tai labai priklauso, kokia pas jūs gyvenimo situacija. Pavyzdžiui, netikėtai galite sužinoti, kad jūsų tas partneris ar tai susižalojo, ar kažkokia tai sveikatos bėda ir jums reikia galbūt greitai lėkti, bėgti tam žmogui padėti, suteikti paramą. Jeigu jūs linkę konfliktuoti ir jūsų nuomonės skiriasi, tai gali būti, kad trečiąją savaitę tikrai gali įvykti toks sunkus konfliktas. Tai pamastykite, ar tikrai verta iki to paskutinio kraujo lašo su to žmogumi konfliktuoti, ginčytis. Na, arba jūsų partneris šiaip gali pranešti kažkokią tai svarbią žinią. Tas partneris gali būti ir jūsų darbdavys, kad jūs nuėjote į darbo pokalbį, pavyzdžiui, ir labai greitai, netikėtai trečiąją savaitę gaunate skambutį, kad mes jūs priemame į darbą ir tokiu būdu susikuria būtent dviejų žmonių tandemas. Na ir paskutinėje savaitė jums vėlgi iškrenta ta kardų 10, ar prasta sveikata, ar etapo pabaiga. Ir šalia jums iškrenta 2 finansinės kortos, monetų riteris ir monetų valetas. Tai galbūt paskutinėje savaitėje vyks kažkokios tai transformacijos jūsų finansinių reikalų, kažkokios tai pabaigos susijusios su jūsų piniginiais reikalais. Monetų riteris jums neša žinią, kad labai svarbu išlaikyti stabilumą, norint gauti gerą finansinį rezultatą. Na, pavyzdžiui, 10 metų, kiekvieną mėnesį, kad ir kas be nutiktų, jūs atsidedate, 10% nuo savo pajamų ir tas stabilumas, kad ir kas be nutiktų, maži žingsneliai ateityje jums atneš didžiausią rezultatą. Bet prie to paties, jums prie to stabilumo yra labai svarbus žingeidumas, ką atneša būtent monetų valetas. Monetų valetas yra vaikų korta, o vaikai pas mus yra labai žingeidus, smalsus. Tai jums svarbu ne tik išlaikyti stabilumą, bet ir šalia to turėti žingeidumą, smalsumą, norą stiebtis, mokytis, auginti savo žinias. Tai tokiu būdu jūs galite pasiekti aukščiausio finansinio rezultato. Jeigu neįvyks jokių transformacijų susijusių su jūsų finansinė padėtimi, tai gali būti, kad paskutinėje savaitėje jūs tai būsite susifokusavę į pinigus, galbūt jūs net kartu ir studijuojate ir dirbate, ir tai gali labai pabloginti jūsų sveikatą, taip kad labai saugokitės paskutinėje savaitę. Užtektinai miegokite, sveikai maitinkitės, kad nebūtų jokių blogų pašalinių efektų būtent tos darbinės ar studijų perkrovos. Tai toks įdomus jūsų mėnuo, gavote tam tikrų finansinių patarimų. Nepamirškite trečiosios savaitės konflikto, kuris gali būti, jeigu jaučiate, kad jau jisai atkeliauja, tai pakontroliuokite save, galbūt tikrai neverta ten pykti su to žmogumi, ypatingai per retrogradinį Merkurijų. Mes labai skirtingai priemame dalykus, ištransliuojame dalykus ir netikėtai lygioje vietoje gali įsiplieksti labai intensyvus konfliktas. Na ir jūsų mėnesio patarimui iškrito didysis arkanas pakabintasis, kuris rodo, kad ne laikas veiksmams, o laikas savirefleksijai. Šitoje pakabintoje situacijoje mes negalime judėti į priekį taip. Šį mėnesį jūs tikrai nebūsite tokioje situacijoje, tokioje pozicijoje, jūs būsite žemyn galva.
Tai reiškia, analizuokite savo vidų, kas vyksta jūsų galvoje, kokie jausmai pas jūs verda. Būtent gal tai padės ir panaikinti tas iliuzijas arba tą didelį kiekį pasirinkimų, jeigu tikrai save gerai pažinsite, suprasite savo vertybės, tai jums net nekils kažkokių tais dviprasmiškumų, taip. Na ir taipogi, jeigu čia sveikatos problemos, tai tikrai reikės atsigauti. Šita korta reprezentuoja ir slaugytojus, tai jeigu bus prasta sveikata, tikrai gali būti, kad prireiks slaugytojų pagalbos. Ir šita korta kviečia jūs nusiraminti, pamedituoti, galbūt nukeliauti į jogos ore užsiėmimus, daryti tempimo pratimus, viską, kas susijęs su tokiais tiek dvasiniais dalykais, emociniais, miksuotais kartu su kažkokiu tai sportu, aktyvia veikla. Na, o jūsų mėnulio žinutė kovo mėnesiui, tavo intuicija, tavo supergalia, kosminė išmintis, nenustok ją naudotis. Tai vat, kad išgirstumėt savo intuiciją, jums svarbu sustoti, atsigauti, nuraminti mintis, protą, paanalizuoti save. Na ir jeigu tikrai pas jūs čia bus kažkokios tai pabaigos, kažkokie tais konfliktai ar ryšių iširimai, tai tiesiog padaryti tokią refleksiją, nusiraminti, atgauti jėgas ir pasiruošti naujoms gyvenimo pradžioms. Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės kovo mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti šį kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.